Vieni laukia, kiti nelaukia, kiti net nežinojo, reikia laukti. Laukiate, nelaukiate, skaičia iPad'ui išėjo. Nu ir ką galiu pasakyti, tai pradėsim to, kad nustebino, žiūrėjau galėjo prasme. Dabar pradžiai apie setupą, turim skaičiapą, skirtą iPad'ui, turim iPad'ą su pieštuku, turim iPad'ą su klaviatūra, galima turėti ir mausą. Čia kaip kam patogu, realiai veikti be nieko, tik su pačiu iPad'u, kuo daugiau aplink įrangos turim, tuo lengviau galbūt, jeigu prie stalo dirbam, jeigu visą šitą setupą neturime, greičiausiai būtų labai patogu dirbti objekte. Visų jumis sveikinas Imantas ir šiandien apžvelgsime SketchUpą skirtą iPad'ui. Na ir pasižiūrim, ką mes čia turim. Tai pirmiausia, kaip ir visą laiką turime gražų welcome screeną, nes neįsidaryti failai. Šiaip viskas išdėlioti labai racionaliai, gražiai ir patogiai. Šiuo metu yra įkrauta demo projektas, kas jau yra patogu pasimėginimui. Tai pasimėginkim, pasižiūrėkime, ką turim. Kaip iš karto išbėgant įvykim už akių, galiu įspėti, kad veikia pakankamai sklandžiai ir labai nustebino. Ir netgi, kad ir kaip būtų juokinga, yra vietomis geresnių funkcijų, negu turime ant Windows'o arba ant MacOS'o. Tai tikiuosi, kad iš iPad'o tam tikrus gerus dalykus perkels ir į Windows'us. Taip, nu ir pasižiūrim. Pirmiausia, pati navigacija, jinai nėra sudėtinga. Galime, jau kaip ir minėjau, jeigu neturime mouse'o, galime su touchscreen'u. Galime lengvai judinti. Pažiūrėkite, šį projektas. Pats išstės jisai nu labai nevartasi, kas jau yra gerai. Na ir pasižiūrim, ką mes čia turim. Tai galime labai lengvai valdyti meniu. Pati visa logika palieta ta pati, kas jau labai džiugina. Ne? Tai jeigu mes esame pripratę prieš kartą, kaip paspaudus L turime line, P turim push and pull ir panašiai, tai visi šie šortkatai veikia, aš jau turim ir klaviatūrą. Dabar šone turime pagrindinį meniu, entity info, material, shadows ir visi tie dalykai. Žiauriai patogiai jie spaudinėjasi. Labai viskas greit veikia. Tinkamai galime tiek maksimizinti, tiek minimizinti vos vienu paspaudimu. Jeigu šitas išdėstymas mums netinka, tai galime šiek tiek paspausti, palaikyti ir perkelti, kurį norime meniu į bet kurią vietą. Tai va, meniu toks bendras neapkrautas, pakankamai lengvai matom savo projektą. Įrankiai yra tie patys, kurie esame pratinę SketchUp'e, tai pavadinkime su šiek tiek daugiau navigacijų. Pavyzdžiui, va, iš karto va, turime žymėjimo įrankį pats pirmas ir galėčiau su juo tiesiog žymėti, beje logika veikia ta pati. Jeigu mes braukiam iš kairės dešinę, kaip pavyzdys, jeigu padarysim šitai, pažymėjau visą objektą, jeigu pažymėsim šitai, pažymėsim tik tie, kas pakliūna arba nepakliūna po objektu. Pati logika lygiai ta pati kaip viską čia. Pastebėkite, kad žymėjimas veikia, nu, žiūrėjau greitai, viskas buvo gerai. Op, pasižiūrim, taip. Nu, pasižymim. Pasižiūrim entity info, ką mes čia turim apie objektą, tinkamai rodo, ką kur turim. Kas yra jau labai neblogai. Važiuojam toliau, iš karto matom, kad yra žymėjimus ir plusų ir minusų, tai reiškia, mes galime kažką įtraukti į žymėjimus ir išimti į žymėjimą. Tai Windows ir Mac'e, tai čia būtų tiesi Ctrl, Shift, Command ir panašiai. Dabar objektą pažymėjus, jeigu mes paspaudžiame jo du kartus, mes įėmėm į komponentą, lygiai taip pat kaip esame pratėjau. Jeigu norime pasižiūrėti, kaip atrodo mūsų objektai, dešinėje pusėje turime visą pagrindinį meniu. Matyjas visų, kurių reikėtų, apie objektą patį informaciją, end info, tai viskas čia. Turime model info, reikia turime apie Windows preferences, mes galime pasirinkti su kokiais vienetais norime dirbti. Galime pasirinkti jautrumą, tikslumą ir galime toliau darbuotis. Dabar pats nubraižymas, pavyzdžiui, pasijam paštuką, man kažkokią formą reikia papildomai atsipriešti. Ir pavyzdžiui, mes galime atsipriešti kanas štai va čia. Tinkamai paštukas labai neblogai veikia. Irgi pat atlogiją pažymėjau liniją, galėčiau iš karto vesti skaičius, kokius man reikėtų. Nu ir čia netgi geriau negu Windows'ose. Ir mes pradedame kažką vesti, sėjom duoti iš karto kaip mini kalkulatorių, kur leidžia įvesti norimus skaičius, pridėti atimti kažką ir panašiai. Klausimas, kodėl tokio dalyko mes neturim Windows'ose. Windows'ose yra žiūrėjai nepatogu. Mes skaičius galime vesti, bet jokių papildomų matematinių veiksmų atlikti mes negalim. Dešiniai pusėjai, ten kur skaičiai yra, mes net negalime ant to fieldo paspausti. Keista, čia jau atrodo, kad nieko gyvenimo, o prie Windows'o ir prie MacOS'o mes to reikalo neturim. Tai va, realiai galime iš karto vesti norimų skaičių, įvedam, spaudžiam enter ir atitinkamai nubrėžimom liniją. Na va, ir atitinkamai, kaip ir minėjau, tą patį logiką, mes galim apiginėti formas, kažką gauti, galvom formą ir vėl darom, kaip pavyzdys, push and pull'as. Jeigu, pavyzdžiui, push and pull'o darome ant Windows'o paspaudžiam Ctrl, kad liktų liniją,
Tai čia paspaudžiam push and pull'as, pavyzdžiui, va, su copy, visai atitinkamai padarysiu tai va šitį žiūrį patogų. Nu va, dabar atitinkamai aš jį galiu visą objektą pasižymėti, dėlgi reikia tarpo mygtukas, kaip mes atsipratę. Pasispaudžiam tarpo mygtuką, galim pažymėti objektą štai va šitai. Pasižymėjom, paspaudžiam G, gerai dėlgi kurti komponentui ir čia turime mano komponentas. Atitinkamai galime įskleisti minim, pasižiūrėti papildomų dalykų, ar norime kažkur jį sąlygiuoti su kažko, pririšti prie kažko, kas nieko nereikia, susikūriu komponentą ir turime tiesiog komponentą. Kaip ir esame jau pratę, aš jį galiu tiesiog pasimti su move'u, labai beje neblogai snapina, tai va turime ir bounding box'ą, tas mėginas linijas pagrindinės, tai va galime tarkingai, pavyzdžiui, nereikia prisisnapinti prie čia. Tvarkingai jį prisnepino, reikia jį pasukti, pasirinkų tašką, pasirinkų nuo kurios vietos, įvedama atitinkamai kampus, kaip jis turėtų būti pasuktas. Šiaip veikia, tai bendraja pasme, nu, labai sklandžiai. Tai tas labai palengvino darbą, kai nereikia galvoti apie kažkokį plagą, tiesiog galima dirbti. Kairiai pusiai turime visus kaip ir tos pačius įrankius, tik jie vos kitaip išdėlioti. Pavyzdžiui, tas pateikime šitų, tai Windows simetriškai ir naudojame, tai mes susikūrėm pagalbinės linijas, kurias esame jau pratę kurti. Kažką galim pasimatuoti. Čia papildomai visą tą galim daryti čia. Tik čia dėl patogumo, greičiausiai kad dėl touchscreen'o niuansų, čia iš karto yra padaryta, kad galime daryti su tam tikra ašim. Pavyzdžiui, iš karto galiu pasimti lock Y, tai pririšam man prie Y ašies ir atitinkamai aš galiu kurti guidelines. Taip, pasiėmim šitaip, pasitinkamai prirakina ir jisai, va, kad ir kur mėginčiau daryti, jisai darys tik tais ant Y, ir aš galiu iš karto atsiskaičiu, jeigu man to prireikia. Tai guideline veikia kuo puikiausiai, ant jų visi mūsų įprasti įrankiai, kaip stačiakampis panašiai iš karto nusipraižo, leidžia daryti štai va šitai. Tai iš braižymo pusės realiai neturi nei vieno priekaišto lyginant, kaip dirbam su Windows'ais, tai kol kas so far so good. Gerai, tada važiuojam toliau. Tada turime materials įrankį irgi. Pats įrankio veikimo principas pats pat, irgi lygiai taip pat sklandžiai veikia, mes galime pasirinkti medžiagą ir pasirinkti paviršius, nuo kurio norime paviršius dėti. Nu, tinkamai, galime keisti. Štai va šitai, spaudžiam tarpą, grįžtame pagrindinį žymėjimo įrankį. Nu va, dabar čia pačioje pasispaudus daug taškai, mes turime papildomus įrankius. Leidys įrankiai mums jau žinomi ir pažįstami. Tai čia ta geroji dalis. Aš kaip labai maniau, kad kai išleis SketchUp iPad'ui, jis labiau bus toks kaip debinė versija, kur turime browserį. Tai čia labai gerai prasme nustebino, kad tiesiog sudėjo visus pagrindinius SketchUp įrankius. Tai pasiskečinti visą pradžią. Awesome. Ir šiaip įrankių papildomai turime View in AR. Čia papildomas grinai iPad'inis reikalas. Visi kiti įrankiai labai visi panašus. Kaip ir minėjau, turime tos kelis skirtingus dalykus. Pavyzdžiui, turime Sens. Pavyzdžiui, pasirinkti Sens, kurią norėčiau. Ir va čia, šitoj Senai, su iPad'u aš galiu daryti papildomus markupus. Reiškia, pasiemu markupą ir va ten šitos Senas, čia jau būna irgi iš iPad'o. Pavyzdžiui, galiu sužymėti tam tikrus momentus. Pavyzdžiui, pasimsim telefoną. Štukai, pavyzdžiui, čia kažką pasižymėjau. Va čia reikės pakeisti. Šito lango nereikia, čia turės būti siena. Ir pavyzdžiui, čia reikia susižymėjau, kur bus suliukai. Ir, kaip paspaudžiu done, jisai tą sceną įsaugojo. Dabar gaunasi, kai aš perinu sekančią sceną, tai jau sekančią sceną, mano markupui dinksta, ir aš čia galiu vėl žymėjimus. Pasižiūrim, paspaudžiu markupą, paspaudžiu spalvose, tarkim, pasižymėjau, kad čia kažkas turės būti. Čia turės būti, tarkim, aukščiau pasižymiu. Čia kažką gali pasižymėti ir tik dėl paspausiu done, sitos markup pasisaugo ir jeigu aš grįžtu prie buvusio markupo, tai man atitinkam pasižymė. Čia įsivaizduokite atvažiavus į objektą viską susižymėti taip, kaip turėtų būti, arba dirbant su klientu, tiesiog nuvažiavus pas klientą ir pasižymėti visus niuansus ir po to grįžti viską persiprojektuoti, labai patogus dalykas. Dabar jeigu ta geroji dalis yra, kad jisai netgi kuriant markupus, jisai nesugadina mūsų pagrindinių scenų. Reiškia, mes turime scenas,
ir kai mes darom markup sceną, jis sukuria naują sceną. Tai reiškia, aš ar tos pačios scenos galiu pasirašyti įvairiausių pastebėjimų ir turėti daugiau scenų negu vieną apie tą patį, iš to pačio kampo. Tai labai patogu. Tai tada atitinkam, reikia kaip ir SketchUp'e dirbam, turime views, tai mes galime iš karto pasipausio dirbti viršaus, iš priekį, iš šonų ir panašiai, pasiprašyti, kad tai nebūtų ortografiniai vaizdai, jeigu reikėtų, pavyzdžiui, ISO, tačiau mūsų izografinis vaizdas ir tinkamai mes galim kameras lengvai labai pasikeisti. Galim pasirinkti parallel projection, perspective, viewpoint, lygiai tą patį turime ir dabartiniam savo SketchUp'e. Nu, tai šiaip iš esmės vartus labai patogu, tai iš biškai prie senų. Dabar visi kiti tie dalykai, kuriuos irgi esame įpratę naudoti, tai yra Gearhouse'as. Tai ačiū Dievui, Gearhouse'as yra, labai patogus įkelt modelius, tai pasispaudžiu ant Gearhouse'o. Turime Gearhouse'ą. Gearhouse'as atrodo lygiai taip pat, kaip esame įpratę matyti savo naršyklėse ir prie SketchUp'o. Čia ta geroji dalis, kad niekaip neiškreipytas. Vėlgi pasirinkam reikalingus modelius, pasispaudžiam, kad norime pasiųsti, setas veikia. Pavyzdžiui, mes galime paprašyti, kad jis mums duotų tai pasisiųsti, tarkim, pasižiūrim, kaip veikia paklausimai. Nu, yra suliukas, paspaudžiu download, idėja į pasisintimus, paspaudžiu vieną kartą ir suliukas atsirado, tai na čia, paspaudžiam tarpą užtvirtinti. Nu, ir viskas, tai dabar su mūsų įrankiu. Aš tą suliuką galiu kelti ten, kur man reikėtų. Tinkamai mes jį galime pasisukti. Pasidarome vietą, pasidarome jo kopiją. Ir štai turime objektus. Šiaip irgi, greičiausiai ir jum matosi, taip kaip ir man matosi iš tos žiūrovo pusės, kad labai viskas sklandžiai veikia. Taip, ką dar turime naudingo? Turime visus pagrindinius meniu, kas susiję, kad padaryti veidrodinį atspindį. Galime pasidaryti Make Unique, kas yra labai įprasta jūsų darbo eigoje. Tai bendrai sumoje, labai smagiai nustebino. SketchUp'as, pavadinkim, nuogas SketchUp'as nėra tiek super dažnai naudojamas. Naudojame papildomus modeliavimo įrankius, vizualizavimo įrankius, bet pradžia yra. Tai gal nebus labai dažnas reikalas, kad naudosite SketchUp'ą iPad'e, bet kaip ir minėjau, pasibraižyti. Ypatingai, jeigu jūsų darbo diena atrodo labai mobiliai, jūs visą laiką esate kažkur pakeliui, galite kažką susižymėti, pasidaryti mini produktus ir po to jau tęsti su to pačiu SketchUp ar su kitais produktais. Super. Dabar, jeigu mes galvotume, ar tas produktas tinkamas, grinai pareplaisinti esamą SketchUp Windows Server Market, tai atsakymas šiuo metu vienareikšmiškai ne. Kol visi plugins neveikia, kol visa infrastruktūra, visų priedų nėra sudėliota, tai jis ir nebus. Bet labai panašu, kad ir tai nėra jo tikslas, kad šitas SketchUp'as turi eliminuoti pagrindinį, kaip ir kartais reikšti SketchUp'ą. Čia yra priedas, mobilus priedas, leidžiantis kažką pasižymėti, pasidėti, pasiprojektuoti, bei labai paprastai, greitai ir įprasta jau mūsų darbo lyga. Tai šiaip įvertinčiau puikiai šitą kol kas produktą. Labiausiai nustebino sklandus veikimas, labai nustebino smagiai, kad išlaikė shortcutus, taip kaip yra įprasta jau dabar darbuotis, snapinimai visi kaip ir veikia, stiliai veikia, tai belieka laukti papildomų update'ų, bet kaip mobilus įrankis, pasibraišymui, nu, labai konkurencingas įrankis. Tai tokia trumpa apžvalgėlė, jeigu kils klausimų, drąsiai rašykit, skambinkit, pasisiųsti iš App Store'o galite, ten metodas yra 7 dienas trialas. Abiejas jis nėra nemokamas, tai irgi vietų vertinti, jo reikia ir nereikia. Tai va, tokia trumpa apžvalga ir ką, iki to karto.